Labas rytas dar kartą, malonu visus matyti. Situacija keičiasi. Prieš porą mėnesių buvo priimtas sprendimas, kad rinktinės vyriausių trenerių bus Giedrius Žibėnas. Jis buvo paskirtas vykdomo komiteto sprendimu. Dabar situacija keičiasi. Iš esmės Kazys Maksvytis šiuo metu yra laisvas, yra, kaip sakyti, laisvas laikotarpis ir yra galimybė jam treniruoti ir grįžti į rinktinę vyriausio trenerio pareigose. Giedrius Žibėnas buvo paskirtas vykdomo komiteto langui, dviem rungtynėm, tai yra su Lenkija ir su Estija, bet situacija keičiasi ir bendru sutarimu tiek su Giedrium kalbėjom, tiek su Kaziu kalbėjom, kad Giedrius turi, sakykime, su Lietuvos rytu pakankamai daug iššūkių ir ta veikla yra koncentruota, sezonas didelis ir toliau liks dirbti su komanda, o Kazys Maksvytis vykdomo komiteto sprendimu, bendru sutarimu vėl grįžta į rinktinę ir bus vyriausias rinktinės treneris, būtent ne tik languose, bet iki pat olimpinių žaidynių atrankos turnyro ir aš manau, kad ir olimpinėse žaidynėse. Tai yra tokia situacija ir aš manau, tiek Giedrius, tiek Kazys puikiai supranta ir objektyviai vertino šitą situaciją ir tas pakeitimas įvyko. Ačiū prezidentui. Tai tuomet prašytumėm Giedriaus Žibėno pakomentuoti situaciją ir ko gero to debiuto rinktinės vyr trenerio poste dar teks palaukti. Taip, tai kaip ir viskas aišku, Kazys kol dirbo Eurolygoje, tai mes taip ir buvom sutarę. Staiga pasikeitus aplinkybėm, priimam tą labai paprastai. Mano pareigos yra rinktinės asistentas, esu pasiruošęs bet kokiom pareigom, jeigu reiks Kazį pavaduot, jeigu reiks būsiu pirmų asistentų, jeigu reiks būsiu ketvirtų, čia rinktinė, nacionalinė rinktinė yra aukščiau visko. Ir čia jokių ego negali būti, Kazys šiuo metu laisvas ir gali susikoncentruoti pilnai į darbą, į pasiruošimą, į skambučių žaidėjams ir galų gale testinumas, tą, ką mes turėjome Europos čempionate, pasaulio čempionate, manau ir žaidėjams tas yra priimtiniau, nes tai yra testinumas, tai tiesiog linkime kolegai gero darbo ir esame pasiruošę visą laiką padėti, ko vyr treneris be paprašytų. O jeigu rungtynėse bus kokios dvi techninės pražangos, esam vis laik pasiruošę pavaduot. Ačiū Giedriui, tai treneri jūsų komentaras. Sveiki gyvi, na, taip kaip jau kalbėjo mano kolegos prieš tai, situacija pasikeitė, jeigu prieš tai pagal sutartį negalėjau vadovauti rinktiniai langams, buvom priėmę sprendimą, kad Giedrius vadovaus, na, situacija pasikeitus turbūt būtų buvę juokinga, jeigu Giedrius, dirbdamas tiek klube, tiek rinktiniai, būtų plėčiasis per dvi vietas, o vyr treneris būtų viską stebėjęs iš šono. Taip, kad turiu dabar laisvo laiko, tą laisvą laiką skirsiu tiek rinktinės atrankos langui, tiek atrankai olimpinės, skambučiam, susitikimam, su žaidėjais, pačiam pasiruošimui. Ir priėmėm tokį sprendimą ir manau, kad nuo to rinktinė bus geriau. Ačiū treneri. Tai prašau kolegos klausimų dalyvių. Klausimas treneriui Kaziui Maksvyčiui. Ar nėra galimybės tokios, kad vėl, tarkim, paimsit kokį klubą ir vėl rinktinė, vėl reikės derinti kažkiek už darbus, ar esat pasiryžęs jau įsėtis visą likusį sezoną? Aš šią likusį sezono dalį esu linkęs susikoncentruoti tik tai rinktinė. O nuo naujo sezono, po atrankos lango, galbūt po olimpiados, tada jau bus kiti planai, bet šį pusmetį tai dirbsiu tik vienam darbė rinktinį. Suliko olimpinių ciklų baigėsi ir jūsų sutartis, ar ne su federacija, ar esate nusprendęs, ar bent jau nusimatę savo viziją, kaip matot, ar norėtumėt likti toliau prie rinktinės vairo, kažkaip bandyti suderinti su darbo klube, ar ruošėtės? Čia yra dar labai daug sudėdamųjų. Visų pirma, laukia atranka, po to galima olimpiada, po to ir federacijos rinkimai, ir galbūt naujo trenerio rinkimai, taip kad kol kas dar labai toli galvoti apie tai. Giedriau, prieš
Susiskambinam iš kart po interviu. O kokia, kodėl komiška situacija? Dėl to, kad keitėsi vienas treneris, dabar kitas, dabar vėl. Tai galbūt būtų labiau komiška situacija, jeigu būtų vyr treneris nedirbęs. Čia ta komiška situacija, nebent jūs norit paverst, jos nėra komiškas. Čia yra rimta darbinė situacija. Tai galbūt jūsų klausimas gali būti komiškas. Nepadarykit tos konferencijos komišką, prašau, ir to visos situacijos komišką. Yra normali darbinė situacija. Buvo vienas treneris, dirbo kitas. Komiška, tai žinos, labai greitai rimtą dalyką galima paversti komišku. Jūsų klausimas komiškas. Koks klausimas, toks atsakymas, nesupykit. Vidų klausimas, ar tuomet, kai jis liko be darbo šalgirį, nesvarstėt galimybės pasiūlyti treneriui galbūt sutarti tokį, kad jis galėtų tik rinktinėje? Aš manau, kad jisai, mes kalbėjom su Kaziu, jis jau minėjo, kad jis dirbs tik su rinktinė, tai mus labai tenkina, jis turės pakankamai daug laisvo laiko, galės stebėti žaidėjus, kaip jie žaidžia. Manau, kad jis išvyks į Ameriką pasistažuoti su mūsų rinktinės žaidėjais pakalbėti. Toliau galės telefoninių pokalbių daug turėti, nes turi daug laisvo laiko. Pagaliau tas testinumas reikalingas. Mes čia ne iš gero gyvenimo. Aišku, Giedrius irgi ateities, manau, treneris ir jaunas ir perspektyvus ir dar jam viskas ateity ir manau, kad ir Lietuvos rinktinė ateity treniruos. Taip, kad čia kai tik mūsų situacija, ta labai tenkina. Čia susiklostė taip objektyviai gerai, kad Kazys vat, yra laisvas, jis nėra įtampos didelės, jis gali susikoncentruoti, gali ruoštis normaliai ir aš manau, kad mūsų svarbiausias tikslas ir Kazio skiriant į vyriausių trenerių buvo olimpinės žaidynės. Mums reikia žaisti olimpinėse žaidynėse, išeiti iš atrankos ir žaisti. Visi to nori, visi. Tai yra mūsų vienas iš svarbiausių krepšinio federacijos tikslų. Į Kazys tą supranta ir dėl to jisai atsisako bet kokio pasiūlymo. Aš manau, kad jis turėtų pasiūlymų ir galėtų treniruoti, bet susitarėm taip, kad iki olimpinių žaidynių pabaigos jis dirbs vyriausių trenerių, o po to sprendimas bus ar pratesti ar nepratesti, tai čia jau kita situacija, kitas etapas. Kalbant apie laukiančią tą atranką, ar jau teko pasikalbėti su svarbiausiais rinktinės žaidėjais, kas galbūt atvyks, kas neatvyks? Tie pokalbiai prasidėjo, čia visa ta situacija yra šviežia. Ir dar, kaip sakant, prieš porą savaičių buvo kitaip. Ir jau pradėjo bendravimą su žaidėjais ir kiek žinau, kad ir pirmas varžovas Lenkijos rinktinė, liktai ruošėsi surinkti gana stiprią sudėtį, net Eurolygos keli žaidėjai žado dalyvauti, tai mes taip pat tikimės, kad turbūt ne visi, bet dalis mūsų Eurolygos žaidėjų dalyvaus. Paskambino, bet kiek jau tą palaikymą iš trenerių galbūt bendruomenės, kai, sakykime, palikot pareigą žalgą ir na, su treneriais visada yra geri kolegiai santykiai, su kuo daugiau nepasikalbėsi, jeigu ne su savo kolegom, to labiau tokia, kas liečia turbūt klubinį krepšinį, ta treneriai tokia pasidarė labai pažeidžiami, yra pirmas taikinys, kuri keičia komandos, taip kad be abejo palaikom ryšį ir suprantam savo situaciją ir viens kitam padedam. Klausimas Vytui Gedvilui, žinom praeitį Kauno Žalgiris, net ir atrodo kartais turėdamas galimybę išleis žaidėją į rinktinę, jo dažniausiai neišleisdavo. Ar esat kažkiek kalbėjęs galbūt su pačiu Kauno Žalgiriu, kokia yra situacija ir kiek yra linkę paleis žaidėjus? Pirmas kontaktas su žaidėjais, aišku, būna treneriu. Treneris kalba su žaidėjais ir jeigu reikalinga kažkokia pagalba arba reikalinga federacijos įsikišimas, mes tada, kaip sakyti, dalyvaujam tame procese ir mes kalbamės. Su Žalgiriu yra normalūs, geri santykiai, mes pasikalbam visą kitą, bet kol kas ta situacija yra valdoma. Ir manau, kad tiek Žalgiris puikiai supranta nacionalinės rinktinės interesus ir manau, kad čia nėra kažkokio nei Gedvilo rinktinės, nei Sabonio, nei kažkieno kito rinktinė, čia yra Lietuvos rinktinė ir čia myliu, nemyliu,
reikia eiti ir žaisti, ir ginti Lietuvos garbę. Jeigu tu esi sveikas, stiprus ir gali dalyvauti, aš tik nesuprantu kartais tų žaidėjų, kurie neaiškios motyvai, neaiškus priežastis, negali dalyvauti rinktiniai. Čia šitie dalykai nesuprantam. Bet jeigu žmogus traumuotas, jeigu kažkas skauda, reikia pasigydyti, arba kitos priežastys objektyvios, mes puikiai vertinam ir nedarom iš to problemos. Kol kas visą šitą, kaip jūs matot, rinktinė žaidžia sėkmingai, ir atrankos, ir į pasaulio čempionatą patekta, ir pasaulio čempionatė gerai pasirodyta. Tai taip, kad mus kol kas ta situacija tenkina ir aš manau, kad į atranką, kadangi mūsų vyresniems žaidėjams gali būti paskutinė olimpiada, keisės rinktinė, atsinaujins matomai po šito olimpinių žaidynių, tai tiek Jonas Valančiūnas, tiek ir kiti vyresni žaidėjai po 4 metų, kažin ar jau turės galimybės dalyvauti Lietuvos rinktinėje. Taip, kad yra labai puikus šansas. Tai auksiniai rinktiniai, Valančiūno kartai, Kazio kartai, kur laimėjo viską, ką įmanoma laimėti su jauniais, tai dabar yra labai, labai gera situacija olimpinėse žaidynėse gerai pasirodyti ir užbaigti savo tą visą puikią istoriją šitos kartos. Vydas Gedvilas užsiminė apie tą galimą stažuotę, kelionėje į rinktinės valstijas pasikalbėti, susitikti su rinktinės. Pagrindinės kandidatės, kaip mato tą išvyką ir kokie būtų pagrindiniai akcentai, ir ar užkabintumė dar ir mato Buzelį kažkur ten ar nelabai? Na, yra situacija tokia, kad yra laisvo laiko, jį skirsiu ir savo tobulinimui, rinktinės reikalams, tai yra ir bendraimui su žaidėjais ir tikiuosi, kad su lyderiais rinktinės net pavyks akis į akį pasikalbėti, taip kad dėl Mato Buzelio be abejo planuojam savo kelionę į Ameriką ir jeigu bus galimybė, tai tikrai norėčiau jį pamatyti ir pabendrauti. Kazy, ar dabar per atrankos langą tie žaidėjai, kurie sutiks, sakykime, padėti rinktinį, ar tai bus kažkoks lakmuso popierėlis dėl sudėties, kurį vasarą galėtų būti aišku, kad metas labai žaidėjus priimtus sudėtis? Nemanau. Na, jeigu toks Eimantas Bendžius negalės padėti rinktinį dėl traumos, tai ką jisai... Bet ir Žalgiris, sakykime, pusės? Tai kiek žinau, čia labiau yra žaidėjų. Klubas negali taigi uždrausti pagal visas taisykles. Čia yra labiau žaidėjo sprendimo reikalas, taip kad reikės kalbėti su žaidėjais. Ir nemanau, kad čia bus surišta ar lakmus papirėlis. Treneriu, pernai metais kas buvo sunkiausia būtent po klubinio sezono įeinant į rinktinę? Kur dabar, sakykime, galėtumėte žiūrėti didžiausią pranašumą dabartinės situacijos rinktinės klausimą? Nežinau, ar tai būtų pasikeitę, bet manau, kad pernai gana daug žaidėjų nesusirinko į rinktinę. Tai tikiuos, kad šiemet tas toks betarpiškesnis bendravimas šiek tiek padės daugiau surinkti. Ir visų pirma, esam maža šalis, turim surinkti savo geriausius žaidėjus. Jeigu visų nesurinkam, mes šiek tiek nukenčiam tiek talentų, tiek kokybę. Trener, žiniausias klausimas, paminėtų apie tą kelionę į Ameriką, ar duot kažkokią kelionę į Europą, nes sakykime, bus to žadėjas, kurie irgi yra potencialas rinktinės nariai? Taip. Vadžiūrėjau, kada buvo vykdoma komiteto posėdis dėl šito sprendimo? Dabar vyko nuotoliniu būdu, buvo apklausti visi vykdomo komiteto nariai. Ir tiesiog buvo logiškas sprendimas, nebuvo nei vieno, net abejojančio nebuvo, kad prieš tą sprendimą. Dabar, kada vakar paskutinis buvo, turėjo duoti vykdomų komiteto nariai atsakymą, buvo ne tik tai telefonu, aš su kiekvienu telefonu kalbėjau, bet buvo ir raštiškas užklausimas kiekvienam vykdomų komiteto nariam ir raštiškas atsakymas tiesiog dėl vieno klausimo vykdyti vykdomų komiteto, tai... Taip, aš patikslinsiu, tai vykdomo komiteto sprendimas, protokolas bus vakar dienos, jisai nuotoliniu būdu įvykdyta apklausą. Ir atsakymas yra elektroniniu būdu pateiktas. Jums, Giedriu, neapkaldu šiek tiek, kad negalėsit vyriausio pozicijoje? Kaip ir sakiau, čia jokio skirtumo nėra, esu šiuo metu asistentas. Ar pirmas, ar ketvirtas, ar koks, kada reikės, būsiu gal ir vyr treneris kažkada, kai reikės Kaziui tos pagalbos. Čia nacionalinė rinktinė yra aukščiau visko ir čia
apmaudu, neapmaudu, aš didžiuojuosi, kad esu rinktiniai prie Kazio ir kažkiek, kad galiu prisidėti prie tų pergalių. Nežinau, ar jums prezidentą, ar turėjo įtakos pralaimėjimas per isteriją, galbūt, kodėl jūs nevadovausite? Aš galiu atsakyti užtikrintai, kad visiškai neturėjo, absoliučiai. Apie tai net nebuvo kalbama. Čia tik tai, kaip sakyti, ta situacija force major, kada Kazys tapo laisvas treneris, tai vien dėl to įvyko tas sugrįžimas. Kolega, žiūrėkit plačiau, na, taip, pralaimėjimas per isteriją įvyko prieš kelias dienas, jis nemalonus, Giedrius yra puikus treneris ir jis gerai treniruoja ir nesuveskit to į paskutinės rungtynės kažkokias. Aš matau labai didelį potencialą, man su Giedrium galbūt ne tiek daug teko bendrauti, bet aš buvau trenerio asociacijos prezidentas ir mes vykdydavom trenerio mokymus. Ir Giedrius dalyvaudavo kaip lektorius, kaip pristatydavo įvairias tematikas, ta prasme, vesdavo treniruotės. Aš tada mačiau didelį potencialą pas Giedrių, nors jis nedirbo dar Lietuvos ryte. Jis dirbo ten ar Indonezijoje, kažkur buvo išvažiavęs, bet aš mačiau, kad tai žmogus, kuris ir logiškai masto ir turi didelį supratimą apie krepšinį ir turi labai didelį potencialą, todėl kad domisi, daug įdeda darbo, kad pakeltų savo kvalifikaciją ir tiesiog ir ne kiekvienas išdrįsta trenerių seminarė, kai dalyvauja kokie 150-200 trenerių vesti seminarą ir pristatyti savo matymą apie tam tikras tematikas krepšinio. Taip kad aš matau didžiulį potencialą. Ir mes iš vis Lietuvoje turim duoti savo treneriams galimybės treniruoti geras komandas, kitaip trenerių neatsiras, jeigu mes neduosim jiems šansų, galimybių stiprias Lietuvos komandas treniruoti. Po to sakom, kad mes neturim Lietuvoje trenerių. Turime labai daug gerų trenerių, tikrai jiems reikia duoti šansą. Na, palisėjau kažkiek dar palisėsiu ir persikrausiu, kaip sakant, pasitobulinsiu, grįšiu su naujom jėgom, grįšiu stipresnis. Reikėjo polsio, kaip ir kiekvienam žmogui reikėjo polsio, kai trūksta polsio, nukenčia kokybė. Vaikų galbūt išsigrindinti, kokios priežastys galbūt lėmė tą nesėkmingesnį sezoną šiandien? Nenorėčiau apie tai kalbėti, nemanau, kad jis buvo labai nesėkmingas. Žasčių buvo, bet... Giedrių žmėno klausimas, ko tai galbūt jūs ryšį su Giedriu pats turite, kaip ir žmogiškai, kaip trenerio, nes atrodo, kaip ir minėjote prieš tai, kad Giedrius gali ateiti potencialiai būti jūsų vietos pasakėjęs? Galbūt jau nuo sekančių ciklų visko gali būti. Ryšį turim seną, abu praėjom panašių kelių, turbūt dar pažįstam viens kitą nuo tų laikų, kai dirbam vaikų krepšinėje. Aš dirbau Kauno krepšinio mokykloje, Giedrius dirbo Tornado krepšinio mokykloje Kaune, taip kad pažįstam jo nuo seno, o paskutiniais metais tapom ir kolegos. Ir nuėjo nemažą sunkų kelią ir pats išsikovojo savo vietą pasaulyje ir aš galvojau, kad čia yra, nėra to kelio pabaiga, ką Giedrius daro. Na, kol kas dar rytoj neapsilankysiu, nebent Giedrius nemokamai suteiktų kvietimą. Ne, mes šeimininkai esam. Šiaip tai be abejo, kad skirsiu laiko daugiau dabar tiek Lietuvos rungtynėm, tiek kitiem, ypatingai, kur žaidžia kolegos, kur žaidžia rinktinės kandidatai. O kalbant apie rytojus, tai jas stebėsiu apie televiziją. Ar pasižiūriu Džakarą? Pasižiūriu. Gerai žaidžia, laimi. Sveikinam. Giedriu, kaip jūs, na, vadovai kėlė tikslą vienas iš tikslų neįgyvendintas, kalbant apie čempionų lygą, kokios šiaip nuotaikos komandos šiuo metu yra ir kaip jūs įvertinti šitą... Gali nekalbėti čia ir apie... Grįžom šią nakt pusę dviejų nakties ir šita konferencija yra Krepšinio federacijos konferencija, ne ryto. Jeigu yra kažkokių klausimų, galim su rytu konferenciją padaryti ir
pakviesti visus žurnalistus ir mandagiai atsakyti. Kalbėsite apie jį? Ne. Kas jį daug nusimato, galbūt naujų veidų rinktinės kandidatų sąrašė artimiausią? Na, visų pirma, reikia dar tos rinktinės grandus surinkti, bet be abejo, buvo smagu. Smagu žiūrėti pernai, kad ir tą tokį naują projektą, tą mūsų vadinamą antrą rinktinę, ar kaip jas jie vadinam, rezervinę. Buvo daug jaunų talentingų žaidėjų, gražiai žaidė, taip kad be abejo bus veteranų ir jaunimo toks mišinys ir kiek žinau, kad federacija planuoja ir šiemet daryti panašiai kaip ir pernai, taip kad jeigu tik bus toks žaidėjas, kuris gali pastiprinti rinktinę, mes ar treneris, ar žaidėjas, tai mes be abejo tą ir padarysim. Na, reikėtų, Kasparas berods dar yra mūsų 20 narys. Rinktinės yra narys. Bet be abejo, dar be abejo, kad rezervinį rinktinį norėtų pasibandyti, bent jau rezervinį. Džiuojatės matydamas tokį Deivido progresą ir ar yra kažkoks žaidėjas, kur matot ir galvojat, bet jam suteikus šansą, kad ir rezerviniai rinktiniai, kitais metais jis galėtų dėti panašaus lygio. Na, dabar toks klausimas, kurį atsakyti, nežinau, ar atsakysiu, ar įvardinsiu tą vieną pavardę, bet be abejo, pernai buvo smagu žiūrėti tiek Deivido, tiek Jogėlą, tiek Marčiulionį atvažiavusi čia ir Tubelis, na, sakyčiau, dabar galvot ir užsiminėt, labai, labai kol kas maloniai stebina Tubelis, negalvojau, kad jis taip sėkmingai žais čia grįžęs, jis kartais įlėjęs į vyrų krepšinį, tiesiog pasitikė, savim dominuoja, tikiuos, kad jis nenuleis rankų ir toliau taip užtikrinta jais į priekį. Aš turbūt turėjau mini langą labiau, o šiaip tai tokių, kad ne, turbūt dar neišgirdom, nebent bus traumas ar kažkas. O yra šansų, kad šį sezoną užsienį Eurolygą žaidžiant žaidėjai langė žaidės kažkurie? Teoriškai yra, nes Eurolygos tvarkaraštis šiemet visiškai nesikerta su rinktinių tvarkaraščių, kas buvo anksčiau, ir dėl to buvo problemų, dabar yra paliktas langas. Pagal FIBA ir Eurolygos sutarimą, taigi teoriškai komandos turėtų išleisti žaidėjai turėtų, jeigu sveiki, jeigu turi noro, žaidėjai turėtų atvažiuoti ir žaisti už rinktinę. O pažiūrėsim, kaip bus praktiškai. Praeitais metais Edgaro Ulanovo atsisakymas iššūkė džiulė reakcija visuomenėje, kai jūs kalbėt su juo, kokia jo nuotaika šiais metais? Na, apie šių metų rinktinę kalbėjau, na, pernai jisai turi savo nuomonę, kad jisai nori pailsėti, skirt dėmesį savo, kadangi sezonas ilgas, tiek jo, jeigu kas matėt ir mano krūvį pernai metą, tai 106 rungtynės, taip kad sezonas ilgas, krūvis didelis ir aš juos suprantu žaidėjus, čia yra jų asmeninis reikalas. Šiemet dar nepasakė. Dabar apie tą krūvį turbūt daugiau ateitį neplanuojate, žinot, ir rinktinės, ir klubinio trenerio posto, nes klubis yra toks? Ne, neplanuoju ir jeigu manęs klaustų koks nors kolega, pavyzdžiui, Giedrius, tai aš jam patarčiau tik tai vieną kelią turėti, arba rinktinė, arba klubas. Bet čia be abejo, aš pats tajau, bet galiu pasakyti, kad sunku, o kartais net neįmanoma kokybiškai atlikti šitų dviejų darbų. Giedrių klausytumėt kolegos patarimą? Be abejo klausyčiau. Tai yra vyr treneris. Klausyčiau, bet daryčiau savo. Bet tu finansiškai vien tik rinktinė trenerį irgi sudėtingai? Na, žinot, baigsi šitas sezonas, tai rinksimės. Na, kiekvienas žmogus yra savo laisvas pasirinkimo. Ar tu nori klubiniam, ar tu nori rinktinės, kur galbūt finansiškai mažiau, bet daugiau laiko, daugiau. Čia jau reikės spręsti po sezono, kol kas yra tokia situacija, o po sezono žiūrėsim. Nepaisant to, kad pasakėt labai aiškiai savaitį praėjus po išsiskirti.
buvo oportunistiškų skambučių kviečiančių vis dėlto patreniruoti? Ne, kol kas dar nebuvo tikrai, galiu drąsiai pripažinti ir ne iš ryto, ne iš vilkų.